Нікого його не сураз. Ренкіс, Варю, піду і лабонус. Мергина непілнометі. Вонює патернавтої раду. Vis dėlto lavono poza kažkokia netikra, teatrališka. Čia buvo atėjęs kažkoks vyras. Jis savo veidą slėpė tamsoje. Aš iš karto, aš tik ją pamačiau, aš jau nujaučiau, kad kažkas čia yra tokio. Gal aš galėčiau ją pamatyti kitai? Lavono. Kaip tvarkiam kambarį. Štai ką rado. Kaip mano mokytojas sakydavo, nereikia verštis, kaip žvaliam bepročiui skubėt atskleis nusikaltimo. Nes niekad nežinai, ką jis atskleis.